Sveiki visi. Šiandien ruošim įdomų vištienos patiekalą, tinkantį netgi šventėm. Tam štai naudosiu vištienos kulšelės, sojos padažą, garstyčias, vyno actą, galim ir Worcesterio padažą. Taip pat mėsos prieskonių mišinį, kiaušinius, aliejų kepimui. Taip pat džiuvesėlius ir krakmolą. Pirmiausia pasiruošiam vištos kulšelės. Imam kulšelę. Štai taip. Apipjaunam aplinkui. Iki kaulo. Nuimam šitą odą. Galime su žirklėm. Labai paprastai, štai nusiema. Lakstu pirštą. Nuimam šitą. Šitas mum kremzlė, šitas su skura nereikalinga. Štai taip. Kremzlės galite atiduoti kokiam katinui. Šitas gyslas. Dabar paimam įpjauną. Maždaug iki vidurio. Štai šitaip. Dar vos. Ir užverčiam. Išverčiam tiesiog vištieną. Štai taip. Kad gautųsi štai tokia. Štai gyslas truputį nupjaunam. Na štai, turi gautis tokia gražybė. Štai tokia. Čia kad nebeliktų skurų tiesiog. Štai šitai. Ir taip visas. Kuršis visos paruoštos, štai kokios puikios. Čia sunku tik tai pirmą kartą, kaip pirmas blynas. O paskui visai lengva. Dabar pasidarysim padažą. Pilam čia sojos padažą.
maždaug 3 šaukštus. Taip pat vyno, acto arba galim Worcesterio padažo, 1 arbatinį šaukštelį, tai aš pilsiu tai tokį nepilną. Ir garstyčiu šaukštelį. Aš turiu grūdelės, gali dėti ir paprastas. Tai šitą. Ir prieskonio. Mėsos prieskonio mišinio dėsiu. Druskos nereikia, nes sojos padažas sūrus. Tai tai. Gerai išmaišom. Paragausim. Skanumėlis. Marinatas liuks. Dabar imam vištytę. Ir labai gerai ją čia pamirkom. Ir pilstom. Tai. Ir visas tai. Ir paliksim pasimarinuoti kokias iki 10 minučių. Jeigu turit laiko, galite ir ilgiau. Blogiau nebus, geriau įsimarinuos mėsa. Tai tai. Na štai, kuršelis pasimarinavo. Dabar imam kiaušinį. Kiaušinį įmėsiu žipsnelį druskos, galite ir nedėti, čia, kaip norite. Truputį išplakam. Dabar imam kuršelę. Tai šitą. Peniojam. Apibarstam krakmolį. Tiesiog visą apvaliojam. Tai tai. Dabar papurtam. Į kiaušinį. Labai gerai. Ir dabar į džiavėsėlius. Atsidarėm gerai. Plipinam, džiavėsėlius aš darau pats. Tiesiog džiavinu lauką, batoną. Ir sutarkuoju, galit pirkti, pirktiniai ten nudažyti, gal atrodys truputį gražiau, bet šitie savi, ir manau sveikesni. Ir gausis vištiena, kaip KFC būna, keptos vištos štai. Krakmolo. Thank you.
Nupurtam. Kiaušinį labai gerai. Pamurkdom tiesiog. Ir džiavėsėlis. Tiesiog apkreipdom. Štai taip. Ir taip visus. Dabar pilam aliejaus į puodą. Pilam į nedidelį puodą, kad kuo mažiau būtų reikėtų aliejaus. Degam ugnį ir sušlapinam dantų krapštuką, jeigu jau taip burbuliuoja, tai reiškia, galima dėti. Ir dedam višteles. Ugnies didelės nereikia, už tai, kad neiškeps. Na štai, būti mažo kalėjo. Dabar, žinoma, nelabai gerai dapilti, bet dapilsim. Nieko baisaus. Nu štai. Duosim gazų ir tuoj vėl užvirs. Tai taip. Sumažinam ugnį, kad iškeptų, o nesudegtų. Tai taip. Kepsime apie 8 minutės. Jeigu čia jau viskas sutraukia gerai, truputį paimam ir panardinam šitos kauliukus, kad gražiau atrodytų. Nes kitaip jie švies labai mums. Ir taip, keliom minutėm, kad apkeptų jie. Štai šitaip atrodo vištelė. Kvepia labai skaniai. Dedam dabar į gražią lėkštę. Dėjau ant sugerimo popieriaus, kad riebalų perteklį sugertų. Dėsiu, valgysiu, tai yra su bulvėmis ir morkomis. Taip. Ir su krūva špinatų. Apsivertė nefotogeniškai. Štai taip. Ar negražu? Tik kelios minutės ir šventinis patiekalas paruoštas. Įdomus, nematytas, nusvarbiausia labai skanus. Taip kad kepkit, ragaukit, skanaus ir sėkmės. Jeigu darysit su spalvotais žuvėsėlės pirktynės, atrodys irgi įdomiai, bet ten daugiau chemijos. Taip kad spręsti jums. Skanaus. Ir tiesa, nepagailėkit aliejaus, kaip man kad reikėjo dapilti. Sėkmės.